pabosk, puodelį karštos kavos. Lėktuve tavimi bus pasirūpinta. Skrisk lengvai, jauskis kaip namuose. Air Baltic. Daugiau laisvės ir galimybių su Luminor Black mokėjimo kortele. Papildoma informacija luminor.lt. Pajusk atostogų skonį su natūraliu mineraliniu vandeniu Tichė. Malaga antra dalis. Pagrindinis turgus laivų statykloje. Tiesiai į barą, vinelio, alučio. Pavojingiausias rajonas, kuriame vyksta nelegalios gaidžių kovos. Gaidžiukai, kurie auginami specialiai kovoms. Žmonės, kurie neturi pastovių namų, bet gyvena automobiliuose. Parodysiu lietuvių porą ir jų namelį ant ratų. Tadam, atsidarom miegamąjį. Čia miegamasis, ne? Jep. Būna tokie seneliai, kurie atrodo, kad nesensta. Metai bėga, o jie vis tiek visada išlieka jaunatviški ir madingi. Būtent taip yra ir su Malaga. Nors tai oficialiai vienas seniausių miestų pasaulyje, jis koja kojon žengia su visomis tendencijomis ir madomis. Malaga visada atrodo jauna, tikriausiai todėl ir patinka jaunuoliams iš visos planetos. Man irgi čia gera būti, bet dar labiau patiks, jeigu skaniai pavalgysiu. Malaga turtingas žemės ūkių regionas, kuriame būtų nuodėmė nevalgyti čia užaugintų vaisių ir daržovių. Todėl restoranai, norėdami pritraukti kuo daugiau lankytojų, ir skelbia, kad jų meniu yra specialus ir labai kokybiškas bio. Kaip būna parašyta ir pas mus Lietuvoje daug kur, tai čia bio reiškia tai, kad vaisiai ir daržovės atkeliavo iš vietinių ūkių. Restoranas Bioko būtent tuo ir garsėja. Sakoma, kad čia yra geriausi pusryčiai mieste. Ir jeigu nori gauti laisvą staliuką, tu turi ateiti iš karto, kai tik restoranas atidaro savo duris lygiai 9 valandą ryto. Nes jeigu ateisi 10, teks stovėti ilgoje eilėje. Štai ypatingasis geriausias Malagoje pusryčių meniu. Ir čia parašyta iš laukų tiesiai ant jūsų stalo. Kiekvieną rytą vietiniai ūkininkai veža čia kibirus daržovių, kibirus vaisių, kiaušinių, mėsos ir taip toliau, o jau šefai iš to padaro stebuklingai skanius pusryčius. Kainos tokios kaip ir daugumoje populiarių restoranų, apie 10 eurų, jeigu nori vat, pavalgyti, kavos padelis 2-3 eurai. Žodžiu, europietiškos kainos, nepasakysi, kad čia pigu, bet iš to labai skanu ir madinga. Tada mano sveikuoliški, malagietiški pusryčiai iš kiaušinių, kurie atvažiavo šį rytą, sakė, ūkininkas jų pats geriausias, kiaušiniai būna šviežiausi, tai tikrai matosi labai labai geltona kiaušinienė, plėšyti kiaušiniai su įvairiausiais priedais. Tai aš užsisakiau 2 skrebučius, būtent skrebutis yra pagrindinis šito restorano patiekalas, čia yra skrebutis su plėšyta kiaušinienė ir rūkyta lašiša, o čia yra jų firminis ypatingasis skrebutis, kurio pavadinimas yra rikisima. Aš nelabai suprantu, kad tai reiškia, bet čia paaiškinta, kad tai yra venesuelietiškų receptų ruoštas kiaušinis su troškintomis daržovėmis, pomidorais, avokadais ir taip toliau. Jo, avokadų čia yra ir ant to skrebučio, kvepia nuostabiai. Vienas toks skrebutis kainuoja beveik 10 eurų be kelių centų. Nėra pigu. Šilkinė kiaušinienė. Nustabus priedai. Puikiai sunokas avokadas paruoštas su prieskoniais. Tobulai išderinta, skoniai suderinti labai labai gerai. Ir jeigu tikėsime tuo, kas parašyta meniu, viskas sveikuoliška. Viskas be jokių ten kažkokių tai chemikalų užauginta, viskas paruošta iš pačių geriausio, aukščiausios kokybės produktų. Aišku, ne visi pusryčiam nori valgyti sūrius patiekalus, ne visi nori skrebučių. Taip pat populiariausias saldus patiekalas šitame restorane yra Acai Bowl, Acai bliūdelis, tai pavadinkime. Populiarus visame pasaulyje, tikrai atkeliavęs, man rodos, iš Havajų pusės. Čia yra uogų, čia yra jogurto, čia yra riešutų, čia yra naminės granolos.
prinokę vaisiai, tobulai prinokę vaisiai, bananas, braškės, avietės, mėlynės. Tikrai, restoranas vertas visų pagirų ir vertas tos pirmos vietos pusryčių sferoje. Labai, labai geri pusryčiai, labai skanus, maloni aplinka ir svarbiausia, nors labai populiari vieta, bet greitai aptarnauja. Už šitų įspūdingų vitražinių langų centrinis Malagos turgus, veikiantis buvusioje laivų statykloje. Net ir jo ispaniškas pavadinimas Mercado de Atarazanas reiškia statyklos turgus. Šitas turgus turi du tokius išskirtinumus. Visų pirma, jis vizualiai labai gražus, tas vitražas, tai atrodo, kad čia yra ne turgus, o kažkokia šventovė. O antras dalykas, tai yra vienas iš tų nedaugelio pasaulio turgų, aplink kurį nešmirinėja visokie įtartini tipai, nėra jokių pinigų paprašaikų, toks kažkoks labai tvarkingas, aš nežinau, kaip jiem pavyko tai pasiekti, bet turgus vertas aukščiausių įvertinimų, tikrai labai tvarkinga, labai gražu, o dabar svarbu patikrinti jo turinį. Iš stiklo ir metalo konstrukcijų pastatytas turgus padalintas į tris atskiras zonas. Visos jos yra nedidukės, jaukios pakankamai. Viena zona yra skirta mėsos produktams, antra zona yra skirta žuvies produktams ir trečioji vaisiams ir daržovėms. Viskas labai aišku, labai tvarkinga, turgus tikrai nedidelis. Aš sakyčiau toks net ne turgus, o turgelis ir dar sakyčiau, kad jis yra dekoratyvinis, nes viskas labai preciziškai sutvarkyta, viskas kaip iš kokio atviruko. Tikrai, kiekvienas prekystelis turi tokio jaukumo. Viskas gražu, čia nesmirda. Tikrai, labai tvarkingas, labai gražus turgelis. Tiek apsipirkti, tiek pasivaikščioti, tiesiog pasidairyti į vietinės prekes. Kaip Ispanijai ir pridera, didžiulis pasirinkimas visokiausių alyvogių, marinuotos, prieskoniais paruoštos, žodžiu, tikrai pasirinkimas didelis. Ir čia man labai patinkantis dalykas, free buffet olyva, tai reiškia nemokamas alyvogių bufetas, kur jūs galite visko, ką jis parduoda, paragauti. Vienintelis minusas, čia nėra jokių smeigtukų ir ragauti reikia savo pirštais. Tai, na va, imu pirštais, keista, aišku, pirštais. O, alyvogė su česnaku. Labai skani. Tokiu būdu jie pritraukia pirkėjus. Žmogus gali visų rūšių išragauti, net prisivalgyti ir apsispręsti, ką pirkti. Nors per eilę metų šitas turgus tapo populiariu turistiniu objektu ir čia visada sutiksite daug užsieniečių, jį vis dar labai myli ir patys vietiniai gyventojai. Tačiau jie pripažįsta, kad apsipirkinėti čia yra brangiau nei kitose miesto turguose, bet tokios auros daugiau niekur nėra, o juk tai ir yra svarbiausia. Štai prekė, kuri pas mus Lietuvos turguje kainuotų turbūt kokius 5 kartus brangiau, tai yra šviežias, ką tik jas spaustas aliejus, 2 litrai, 2 litrų. O butelis čia kainuoja 6 litrus, sakė pardavėjas, kad tai yra aukščiausias kokybės, geriausias aliejus, koks tai gali būti. Ir sako, kiekvieną dieną, vat, ką čia įsikabina, viską parduoda, nes šito aliejų mėgsta ir turistai, ir vietiniai. Esu pas Madame Rosie, ji parduoda čia džiavintus vaisius, riešutus, įvairius prieskonius. Ir pastebėkite, ir pas ją, ir pas daug kitų pardavėjų šiame turguje yra vienas įdomus dalykas, ko, pavyzdžiui, lietuviškose turguose aš nesu matęs. Pardavėjai čia, kad jiems sektųsi, kad verslas klostytųsi gerai, turi pasikabinę šventųjų paveikslų. Štai pas ponę Rosie kabo šventa Marija. Marija? Marija. O, pas ją net keli. Ir Jėzus, ir Jėzus. Va, turi prisikabinus šventųjų paveikslų ir jos verslas nuo to klesti. Tai palinkėkim, kad ir toliau klestėtų. Amen. Jeigu Lietuvoje yra turgus, tai būtinai jame pardavinės kojinės, suknelės, mėgstinius ir taip toliau. Jeigu Ispanijoje yra turgus, tai tame turguje būtinai bus bariukas, net ne vienas. Nes pasivaikščiojus tarp šitų visų skaniai atrodančių prekių, žmonės užsinori valgyti. O jeigu žmogus nori valgyti, reikia jam pagaminti. Taigi šitie bariukai ruošia įvairiausius užkandžius ir pilsto gėrimus. O juokingiausia, kad daug žmonių į turgų ateina tik tam, kad pasivaišintų bare. Juk taip nekaltai skamba. Žmonai, pavyzdžiui, sakai, aš einu į turgų, eik, ateina į turgų, tiesiai į barą, vinelio, alučio, maistuko, pavalgo, išgeria, grįžta namo, sako, oi, tai pavargau tam turgui, einu prigulsiu, pasinausiu. Mėgstantiems meną, mėgstantiems bohemą, mėgstantiems romantiką, rajonas
Soho. Toks pats rajonas yra New York'e, toks pats rajonas yra Londone ir yra Malagoje. Soho rajonas anksčiau buvo apleistas, čia buvo nikų ir liūdna, bet menininkai parodė iniciatyvą ir nusprendė rajono lavoną prikelti naujam gyvenimui. Pridėjo čia spalvų, prikūrė visokių meninių vietų ir dabar į šitą rajoną plūsta turistai tam, kad pasisemtų įkvėpimo iš vietinės bohemos. Soho Malaga garsėja savo nesibaigiančiais menais. Menus čia rasite vos ne ant kiekvieno kampo. Prispalvinta, pripaišyta, tikrai labai gražu ir įdomu pasivaikščiot. Kažkas, kuriame nors mieste, gal ir pasakytų, kad šitas rajonas yra nuvandalintas, visas išpurkštas, visas toks netvarkingas, bet Malagos gyventojai didžiuojasi šita vieta, šitomis gatvėmis ir sako, kad čia tu gali pasijausti laisvas ir nepriklausomas, nesuvaržytas jokių taisyklių ir jokių reguliavimų. Čia tu gali tiesiog mėgautis laisvų gyvenimų. Jūs neišsigaskite, čia neapleistas pastatas. Taip atrodo Soho rajono stilingos parduotuvės jaunimui. Mažos parduotuvėlės, kavinukės, visokie meno centrai ir galerijos. Tai šito rajono veidas ir jis man labai patinka. Šitas rajonas turi daug mažų, ypatingų kavinukių. Pavyzdžiui, aš esu ledainėje Casa Mira, kur jie turi tokius desertus vietinius. Čia yra tradicinis citrinų limonadas, kurį patys ruošia. Labai skanus reikalas, labai geras. O čia yra jų pasididžiavimas, ledai. Tai pasirinkau du skonius. Vienas, kurį pats labai mėgstu, tai yra jogurtiniai ledai. Va čia baltas variantas. Mano pats mėgstamiausias ledų skonis yra jogurtiniai ledai. O štai šitoj pusėj, tas toksai tamsesnis ledas, čia yra Malaga ledai, Malaga ledų skonis. Ir ant meniu parašyta, kad tai yra saldaus vyno iš Malagos regiono skonis. Saldaus vyno ledai. Tokio aš dar nesu ragavęs, bet tikrai. Čia netgi yra razinų, kas yra džiovinta vynogė. Labai įdomus skonis. Nėra, kad būtų kažkas tokia labai wow, ypatingo, bet tikrai skanu. Saldaus vyno ledai su razinomis. Tai kas mėgsta razinius ledus, tam tikrai patiks. Dabar metas jums parodyti kitokią Malagą, apie kurią turistai dažniausiai nebūna nieko girdėję, o vietiniai gėdijasi ir nenori, kad užsieniečiai apie tai ką nors žinotų. Kraupioji ir skandalingoji Palma Palmija, pėsčiomis nuo centro pasiekiamas rajonas. Turistinė miesto zona baigėsi maždaug ties šituo šaligatviu ir mes taip po truputį žengiam ten, kur užsieniečiai dažniausiai nevaikšto. Protingi užsieniečiai dažniausiai nevaikšto. Tokie kaip aš mėgsta riziką, mėgsta įdomias vietas, mėgsta netradicinės vietas, tai aš jums noriu parodyti. Štai viskas pasikeičia grinai va šitoj vietoj. Čia perėjus iš karto matosi ant šaligatvio daugiau šiukšlių. Čia pasikeičia ir bendra miesto nuotaika. Sakoma, kad čia geriau nežiūrėti nieką, jeigu susitinka žvilgsnį, reikia nuleisti galvą, neklausyti jokių komentarų, jeigu jums kažką šaukia, sako, apsimest, kad negirdite. Kitas dalykas, sakoma, kad čia negalima nieko fotografuoti ir filmuoti, nes vietiniai žmonės tokių dalykų be abejo nemėgsta, nenori būti įamžinti. Ir trečias dalykas, žengiant iš tą rajoną, negalima turėti jokių brangių dalykų. Rekomenduojama nusisekti visą prabangę juvelyriką, rekomenduojama nusiimti laikrodžius ir viską, kas kainuoja daugiau pinigų. Pasislėpti, pasidėti, kad tiesiog nebadytų akių. Na va. O dabar jau galima žengti gilin. Kai šviečia saulė, šiaip nėra tokio baisaus jausmo. Atrodo, saulėta gražu, bet kriminalinė statistika sako ką kita. Kaip ir įprasta mėgamiesiams mikrorajonams, lygiai taip pat kaip Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Šiauliuose ar bet kur Lietuvoje, taip ir čia Palmoj Palmijoj mėgamasis mikrorajonas apstatytas aukštais daugiabučiais namais. Štai,
tie daugiabučiai namai man už nugaros, tik yra vienas skirtumas su lietuviškais mikrorajonais. Čia šitie namai, jeigu jūs gerai sužiūrėsite į langus, visi yra grotuoti. Tai nesvarbu, kelintam aukšte butas, nesvarbu, kelintam aukšte langas, kad ir penktam, kad ir šeštam, septintam aukšte ant langų uždėtos grotos, nes šitame rajone gyvena labai daug žmonių, mėgstančių pasisavinti ne savo turto. Ir pasisavina jie įvairiausiais būdais. Aišku, vagystės iš automobilių, vagystės iš būtų, vagys lenda per langus, per balkonus, vagys atidaro duris, išlaužia spinas. Žodžiu, čia gyvenant, tu turi būti pasiruošęs viskam. Niekada nežinai, per kur vagišius įlys. Gerai, kad jūs labiau suprastumėte, apie ką eina kalba, aš turiu paminėti du šito rajono titulus, jeigu taip galima sakyti. Tai pirmasis titulas, Palma Palmija, yra pats pavojingiausias rajonas Malagoje pagal kriminalinę statistiką. Antrasis titulas, šitas rajonas, yra vienas iš 10 skurdžiausių mikrorajonų visoje Ispanijoje. Vienas iš 10. Palma Palmija rajonas buvo pastatytas 60-aisiais, specialiai valdžia sugalvojo čia apgyvendinti visus tuos žmonės, kurie šitoje Malagos apskrityje neturi pastovios gyvenamosios vietos. Tai jiems buvo įrengti tokie socialiniai būstai šituose namuose ir jie nemokamai gavo vietą gyvenimui. Tie buvo pirmieji gyventojai, dabar čia gyvena jų turbūt jau ir anūkai. O 2000-aisiais maždaug metais šitas rajonas tapo dar ir nelegalių migrantų traukos centru, kadangi čia pigiausi butai Malagoje, tai žmonės, kurie čia atvyko iš tokių šalių kaip Rumunija, Nigerija ar Marokas, jie čia ėmė kraustytis po truputėlį ir šiuo metu šitas rajonas vadinamas tarptautiniu, nes čia ne tik ispanai, čia tikrai labai daug imigrantų, čia girdisi įvairių skirtingų kalbų ir įdomu tai, kad skirtingos tautybės čia kuria skirtingas gaujas. Sako, rajone veikia bent kokios 5 skirtingos gaujos, kurios viskam čia ir vadovauja. Viena gauja vagystėm užsiima, kita gauja narkotikais, trečia gauja turi dar kokių nors nemalonių dalykėlių. Dauguma šito rajono gyventojų neturi pastovių darbų, todėl gyvena iš pašalpų arba iš to, kas sugeba susirinkti gatvėse. Tai viena iš priežasčių, kodėl daug gyventojų užsiima visokiais kriminaliniais dalykais, vagiliauja, suka kažkokius nelegalius versliukus ir panašiai, tiesiog iš skurdo. Įkvėpti tuo, kas vyksta šiame rajone, vietiniai televizininkai net sukūrė apie Palma Palmiją atskirą 8 dalių serialą pavadinimu Malaka. Jį beje galite pasižiūrėti ir Netflix platformoje. Be abejo, tai yra kriminalinis serialas, rodantis įvykius tai, kas vyksta čia, šitų daugiabučių kiemuose ir pačiuose butuose. Įdomiausia, nors serialas kritikuoja šito rajono gyventojus, įvykius vykstančius čia, Palmos Palmijos gyventojai labai mėgsta jį žiūrėti ir labai didžiuojasi, kad štai čia, šioje vietoje buvo kuriamas toks populiarus visoje Ispanijoje serialas. Nors viskas čia taip baisu ir pavojinga, rajone yra viena vieta, kurią verta aplankyti. Tai štai čia yra Monte Coronado kalnas, išvertus lietuvių kalbą Karūnos kalnas. Tikrai labai graži geografiškai vieta, iš kurios atsiveria įspūdingas vaizdas į visą Malagą. Tai jeigu kažko čia vis dėlto norėtumėte ateiti, tai mano rekomendacija kilti tai ten į viršūnę ir pasižvalgyti į visą Malagą iš labai gražaus kalno, iš gražios panoraminės aikštelės. Tiesiai nuo ten, kur yra va tas va kryžius, čia vos matomas. Taip, tai aš einu į vieną iš daugiabučių kiemų. Toks jausmas nelabai malonus, iš karto gali pastebėti, kaip tave atkreipia dėmesį. Visi žiūri, ką mes čia veikiam. Aš noriu parodyti vieną iš sienų namo, štai pažiūrėkite. Spigliuota tvora kaip kalėjime. Nors čia yra tiesiog eilinis daugiabutis namas. Šitas rajonas turi dar vieną tokį labai keistą dalyką, susijusi su Pietų Amerikos šalimis. Vietiniai čia augina kovinius gaidžius ir kovinės vištas. Jie rengia tokius nesankcionuotus gyvūnų kovos ringus. Tai vat čia ir yra auginami paukštukai. Aš nelabai suprantu, čia yra gaidžiukai.
turbūt yra gaidžiukai, kurie auginami specialiai kovoms. Žinot, kaip tas kovas atrodo, labai baisus reikalas. Ispanijoje tai nėra labai populiaru, bet šitame rajone jie iš pinigų rengia tas kovas ir taip prisiduria savo pinigų. Gaidžių peštynės čia organizuojamos kiekvieną dieną, tačiau jų filmuoti mums griežtai neleido. Tiek dėl nelegalių lažybų iš pinigų, kurios vyksta tokių peštynių metu, tiek dėl žiauraus elgesio su gyvūnais, kurio niekas nenori viešinti. Nors šitas rajonas vadinasi egzotiškai Palma Palmija ir atrodytų, kad čia turėtų būti labai daug palmių, labai egzotiška, labai gražu, egzotiškai yra, tačiau be palmių. Čia yra daug šiukšlių. Čia yra daug niekam nereikalingų daiktų, baldų, prekybinių vežimėlių, bet va palmių čia beveik nėra. Kažkaip tai miesto centre palmių pilna, o palmių trūksta. Vieniems iš baimės ir streso užsidaro skrandis, o man po šito rajono atvirkščiai. Norisi sočiai prisivalgyti ir sugrįžti į komforto zoną. Todėl noriu jums parodyti labai įdomią vietinę užeigą, kurioje valgo darbo liaudis. Meson Iberico – visiškai tradicinis Malagos regionui būdingas restoranas, kuris tikrai nepasižymi prabanga. Atrodo, kad kokia aludė, labai labai paprastai, bet tuo jis ir ypatingas, vietiniai žmonės mėgsta šitą seną restorano aurą. Ne tik vietiniai žmonės, bet ir inspektoriai, restoranų vertintojai vertina būtent šito restorano kokybę, jo įvaizdį, jo aurą ir skiria metai iš metų apdovanojimus už tai, kad yra be galo kokybiški ir už tai, kad išlaiko senasias tradicijas. Kuo šitas restoranas ypatingas, tai čia niekada nebūna laisvų vietų. Visada reikia atėjus palaukti eilutėje. Ta eilutė, tiesą sakant, visai greitai ištirpsta ir tu gauni vietas prie baro. Tai reiškia, reikia sėdėti su svetimais žmonėmis ir kartu valgyti. Maistas čia nėra prabangus. Lietuvoje labai panašu duoja kokie nors alaus barai, bet jis yra visiškai tradicinis, visiškai toks, kokį valgo vietiniai žmonės. Ir aš labai noriu viską paragauti. Kai aš atsisėdau prie šitos bačkos, padavėjas kategoriškai nesutiko man atnešti vandens arba limonado, sakė, čia žmonės taip juokingai negeria. Čia reikia gerti arba alų, arba vyną, arba sangriją. Aš pasirinkau gerti sangriją, kas yra, pavadinkim, švelnus vyno gėrimas su daug vaisių. Ispanai juokavo, kad tai yra jų limonadas, bet su šito limonado reikia atsargiai. Aš esu turėjęs patirties, kaip po šito limonado žodžiai pinasi, liežuvis pinasi. O tikrai, atrodo nekaltas gėrimas, vaisiai, saldu, šalta, bet kuo daugiau taurių, tuo daugiau. Trinu rankom, nes pačiam juokinga, esu tikrai suaugusių dėdžių bare, o jaučiuosi kaip vaikas, nes viskas taip juokinga, taip miela, taip faina. Tai čia yra svarbiausias patiekalas, sakė, visi atėję iš restoraną privalo paragauti Iberico kumpio, tradicinis kumpis. Jį patiekė tokioje lėkštėje ir padavėjas atnešęs lėkštę, užverčia ją, rodo, sako, ant kiek kokybiškas, ant kiek plonai pjaustas mūsų kumpis, kad jis kaip paveikslas nenukrenta nuo lėkštės. Man baisu rodyti, bet tikrai jis nenukrenta. Va. Tai tas kumpis yra pagrindas ir nuo jo reikia čia viską pradėti. Visi žaisiu, man atrodo, štai. Gerai. Aš nežinau, reikia valgyti būt su rankom, bet aš jums su šakute. Labai plonai pjaustamas kumpelis. Štai. Skaniai kvepia. Ir labai lengvai kramtosi. Skanus, gerai parūkytas. Tobulas, tobulas kumpis. Kumpių mėgėjai, jūs privalote čia atvažiuoti ir paragauti šitą kumpę. Kumpis yra iš fermos, o štai aštuonkojis yra iš jūros. Dar vienas Malagos delikatesas, patiekalas, kurį irgi privalo visi valgyti Malagoje, tai yra jų firminis specialiai pagal naminį receptą ruoštas aštuonkojis, marinatė su svoguniukais. Aš sakyčiau toks lietuviškas silkutės variantas, tik čia ne silkutė, o aštuonkojis. Kvapas beje marinato tikrai irgi primena naminę lietuvišką silkutę, taip svoguniuko, žolelių ir į burną. Net ir skonis naminės,
lietuviškos silkės. Labai skanu, kiekvienam lietuviui patiks. Svarbiausia, nėra įkyraus jūros to tokio atskonio. Tobulas. Noriu jums pristatyti Malagos kampinį rajoną, esantį visai miesto pakraštyje, netoli oro uosto. Šitas rajonas garsėja savo pigumu. Sakoma, čia yra pigu gyventi. Dar šito rajono privalumas jis yra visiškai pakrantėje. Štai čia visiškai netoli yra jūra. Ir trečias rajono ypatumas – tai, kad čia gyvena žmonės, neturintis pastovių namų. Aikštelėse parkuojasi nameliai ant ratų, kuriuose gyvena žmonės, ir automobiliai, kuriuose taip pat gyvena žmonės. Man labiausiai Butanas patinka tuo, kad iš čia apsistojusių žmonių mes galime daug ko išmokti, kad mums pusės tų daiktų, kuriuos turime savo namuose, soduose, savo butuose, nereikia. Galima viską išmesti ir gyventi su visiškai minimumu, su viena kuprine, su viena lova, su vienu šaukštu ir panašiai. Ir apie tai čia man viską dabar papasakos Butano vietiniai. Skamba taip labai egzotiškai. Virginija ir Audrius, labas. Labas. Sveiki. Labas. Labas. Tai jūs čia gyvenat? Nemeluoju. Kurį laiką. Čia visi, ką mes matom, gyveno kurį laiką, nes šitų gyventojų išskirtinumas yra tas, kad jie yra mobilūs visi. Jo, daugumoje čia apsistoja su savo namais ant ratų. Tai mes galim gal praseiti dabar truputėlį po šitą parkingą. Nežinau, parkingas čia. Čia nėra įprastas kempingas kažkoks, kur namelį ant ratų. Ne, čia tiesiog kelinis parkingas, bet labai patogus. Šalia didelio miesto Malaga, šalia vat, pajūris, vat, vos, nežinau, 10 gal metrų ir jau tu maudysi jūrai. Galima nuėti nusimaudyti. Taip, lygiai aikštelė asfaltuota, yra bariukų, kavinukių, ko reikia visiems žodžiu. Tai dabar jūs abudu sakėt, kad čia žmonės gyvena ir nameliuose ant ratų, ir sunkvežimiuose, ir lengvuosiuose automobiliuose. Tai kur kas čia gyvena? Čia yra gyvenančių? Vat, tai, čia nu, taip asmeniškai jau mes nepažįstam jų, bet tekė jau matyti. Tai va, pavyzdžiui, čia sunkvežimis stovi, tai čia yra 100% gyvenamo sunkvežimis, dar net matau, kad ten ir viduj kažkas yra. Tai vat, yra ir langas, viską atidaromas, okay. Padarytas. Mašina kažkokia, ne? Čia jo, mašina irgi galima gyventi. Tokiai mažai mašinai? Tai pasidaro ten minimaliem poreikiam ir ypatingai dar jeigu vienas žmogus, tai daug nereikia. Kokios tautybės čia žmonės? Iš viso pasaulio suvažiavę ar čia ispanai? Mes matom įvairius, tai čia dažniausiai, kur gyvena nuolat, yra marokiečiai. O tuomet yra ir lietuvių būna, ir latvių, ir lenkų, estų, daugiausiai tai vokiečių. Labai tikrai. Vokiečių? Ispanija yra okupata vokiečių, taip. Okay. Labai daug. Ypač žiemos metu, tai labai daug būna vokiečių. Rajonas tikrai išskirtinis. Gal kažkam ir keistas, tik ne mano pašnekovams, kurie čia jaučiasi geriau nei bet kur kitur pasaulyje. Tačiau įdomiausia pamatyti, kaip jie patys čia gyvena, kaip atrodo jų namelis ant ratų, kurį patys įsirengė už minimalias sąnaudas. Jūs tuoj viską pamatysite. Taigi, lietuvių Audriaus ir Virginijos namai – klajoklius iš viso pasaulio priglaudusiame Butano rajone, Malagos pakraštyje. Taisyklės čia labai paprastos – nakvoji ten, kur prisiparkuoji. Namelis ant ratų, taip galim vadinti, busikas, ant kurio parašyta impost. Tai čia pašto busikas buvo? Taip, čia yra duris iš Lenkijos, mums reikėjo... Duris? Taip. Duris, tik tai duris. Duris iš pašto busiko. O pats busikas yra buvus greitoji. Čia buvo greitoji taip. Medicinos pagalba. Taip. Kokioje šaly? Lietuvoj. Tai buvo ligonių pervežimas Lietuvoj, jie buvo iš Anglijos perdaryta ir tada Lietuvoj kažkurį laiką buvo eksploatuota. Tai gali būti, kad kai kurie iš jūsų į ligoninę važiavo su šituo autobusiku, kuris dabar keliauja per pasaulį. Tai kokį maršrutų jūs atvažiavote čia į Malagą? Mes jau čia daug labai to kelio buvo, bet tai iš Lietuvos, tai praktiškai tiesiogiai važiavom link Ispanijos, nes išvažiavom praėjusiu metu ten spalio pradžiai, nes buvom trumpam grįžę į Lietuvą. Ir taip Ispanija, tai čia ratais kvadratais per visą Ispaniją ir buvom ten ir pietuose, Tarifoje žiemos mėnesiais, paskui buvom persikėlę ir į Afriką ir dabar jau taip vat atvedė keliai į Malagą. Apie ką yra toks gyvenimo būdas? Tai yra apie visiškai paprastumą, apie daiktų tiek, kiek tau reikia šiai dienai
tu nieko nekupi, turi tiek rūbų, kiek tau reikia, turi indų tiek, kiek reikia. Visiškai toks paprastumas, nes mes išsikraustėm ir mes neturim gyvenamojo kažkokio būsto Lietuvoj. Tai viskas yra, ko reikia mums gyvenimui, yra čia. Namus jie galėjo atsivežti bet kur, bet iš visų pasaulio vietų išsirinko būtent Butaną, nes čia jaučiasi daug laisvės. Niekas nesikabina, kad užimi vietą, neprašo mokėti kažkokių mokesčių, stovi kiek nori ir tiek. Tai tiesiog labai patogi vieta, šalia va, didelį miestą, šalia Malagos, šalia jūra yra, nu ir tiesiog taip kaip ir atsitiktinai, čia patogi labai lokacija. Taip specialiai nesirinkom, jo, patogi pakankamai lokacija, čia visai šalia, va, gal 10-15 km yra Benalmadena, Toremolinas, labai gražus kurortiniai miesteliai, tai mes ten kartais nuvažiuojam. Nu taip, o čia yra iš tikrųjų ir parduotuvė, šalia yra kemperio aikštelė, kur nemokamai yra visi tie išsipilimai, vandens prisipilimai, o čia irgi už gal kilometro kokią. O tai kitas dalykas yra, tai yra saugu, tai yra saugumas. Tu jau tiesi vis tiek saugiau tarp daug kemperių. Šitas rajonas, jis mėgstamas yra kemperis, jis yra atokiau nuo centro, čia mažiau žmonių, jis ramesnis, yra pora restoranų, bariukų kažkur naiti, yra šalia promenada, yra tas paplūdimys, viskas ko tau reikia, bet nepatenki į miesto centrą. O centras čia irgi netoli, mes kadangi turim dviračius, 6 km ir tikrai patogiai. Jūsų dviračiai čia šalia stovi, tai čia yra jūsų transportas jau local, judėti po tą vietovę, kur jūs apsistojat. Taip, kad nereiktų podelį sudėjinėti kiekvieną kartą. Nes su busiku važiuoti į didelį miestą, visų pirma, centras yra brangus parkingas, antras nelabai patogu kažkur stovi. Jo, dar ne tik brangus, bet ir ne visada ten gali rasti parkingą, vat jau tokiam didesniam transportui. Ten. Savo gyvenimo būdą pora vadina romantika ir laisvė. Jiems patinka nuo nieko nepriklausyti. Tai noriu jums parodyti, kaip autobusike gyvena lietuviai. Pirmas dalykas, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, buvęs greitosios automobilius su nuostabiais lietuviškais numeriais. FAN 450. Labai geras numeris greitosios medicinos pagalbos automobiliui. Tadam, atsidarom miegamąjį. Čia miegamasis, ne? Jep. Dvi vietis. Papasakokit, kaip čia gyvena. Čia yra sandėliukas. Čia nerodom, čia asmeniniai daiktai sukrauti. O čia visi tokie va, daikteliai mūsų. Viską vežamės, žodžiu, ką gali prireikti. Kadangi gyvenam ištisus metus, tai čia yra ir žeminiai rūbai, keliauja ir šiltesnė patalinė, ir bambalys vandeniui, kad vasarą nepritrūktume. Mamos, ar močiutės mėgstos kojinės. Labai gerai, labai gerai. Žiemą tikrai Ispanijai buvo šalta ir reikėjo. Gerai, tai čia šitą lovą jūs kaip kokiai pozai mėgat? Čia taip. A, įvairiai, iš tikrųjų, kaip sustoji, žiūrint, kad galva nebūtų žemiau, ne, jeigu ta pusė būna aukščiau. Bet lova nedidelė. Nu, 1,50 m beveik plotis, tai tokia normaliai. 1,55 m irgi. Bet vaikai jau čia netiltų, jeigu turėtume dar vaikų. Ne, vaikam aš jau esu paruošęs tokį projektą, kad nuleidžiamas stalas ir jisai va ten galės mėgoti. Ar čia yra apgalvota? Nu, ateičiai. Okay. Taip, tai šitų namų tvarka su batais į vidų nieks nevaikšto. Taip, gerai. Taip, čia yra virtuvė, ne? Virginija, papasakok. Taip, čia mes turim virtuvę, čia turim šalkrepšį. Čia yra šalkrepšis. Taip, čia... mes jie daugiau, kadangi nevalkom tokių greit gendadžių produktų, tai naudojam kaip diktadėlį. Tokio normalaus šalituvo nėra, čia yra tiesiog šalkrepšis. Gerai, čia yra dujinė viriklė, čia galima išsivirti vandens. Keptuvę turite, išsikepti, kad nors galite? Turim keptuvę. Čia po apačioje yra mūsų vandens bakas. Uh-huh. Tada čia mūsų sėdimoji dalis. Čia yra virtuvė. Taip. Čia yra čia tokia ir darbo. Mes galim dviesę pačiai lyst. Čia telpam dviesę, ne? Svečių čia galima priimti, kad nors ateina svečių? Galima. Čia gali sėdėti šitą kėdę, ne, persisuka, bet irgi galima sėdėti. Žodžiu, keturi vietė virtuvė, taip. Kur galima pavalgyti pietus. Taip, valgomasis. Maistas šitame namelyje ant ratų labai svarbus dalykas. Audrius ir Virginija YouTube neturi savo tinklaraštį pavadinimu Skanios kelionės, kur pasakoja apie neįprastą gyvenimo būdą mašinoje ir apie čia pat pagaminamus patiekalus. Bičiuliai, labas rytas, tai vakar su Virginija plušėjom. Dirbom iki pat aušros. Virginija toliau dirba. Ką įmantriausio šitoj virtuvėj esi gaminus? Kad žmonės suprastų, kad čia galima išsivirti ne tik makaronus, kažką rimčiau. Ar įmanoma? Taip, įmanoma. Mėgstamiausia yra mano troškiniai. Tai dažniausiai būna avinžirnių karis su kokosų pienu arba koks tam marokietiškas tadžinas. Mm. Tada, aišku, žinoma, ispaniški patiekalai. Mano mėgstamiausias toksai, kurį neseniai išbandžiau, tai yra pilpil. Tai krevetės keptos alyvogių padaže. Tradicinis, viškai, tas ispaniškas patiekalas.
Okay. Bet vat, kai tokioje mažoje erdvėje gamini, nebūna, kad čia kvapas įsigeria visur? Ne, mes turim ištraukėją. A, jūs turite net ištraukėją? Taip, mes turim ventiliatorių. Tas ventiliatorius yra iš buvusios greitosios pagalbos. Ir jis yra labai geras, nes mes galim užsidaryti duris ir kepti, gaminti. Jis viską ištraukia. Kai yra karšta, jis mums įpučia orą. Tai geras. Tai dviguba nauda, taip. Geras. Kol visa Europa skundžiasi pabrangusi elektra, Audriui ir Virginijai tai nerūpi, nes elektrą jiems pagamina nuosavo saulės baterijos įrengtos ant autobusiuko. Pas mus yra praktiškai visiškai autonomija, tik tai reikia dar užsipilti dizelino, kad galėtume važiuoti. Bet čia jau vėlgi priklauso nuo tavo poreikio, kiek tu nori važiuoti. Tai paskutinį kartą mes gal pylėmės prieš kokį mėnesį laiko kūro. Nu, aišku, čia labai daug telpa. Čia telpa beveik 100 litrų, bet vis tiek tai yra pakankamai retai, nes nu, vietoj vienur nuvažiuoji, pakeiti, nori į kalnus, čia va, 15 gal kilometrų jau tu prie kalnų sėdi. Tai gerai, kiek per mėnesį jums, koks biudžetas mėnesio? Tačiau priklauso turbūt daugiausia tai nuo to maisto, kiek dažnai nueinam į kavinės ir restoranus. Nes pagrindinė išlaida yra maistas. Nu, pagrindinės jo ir išlaidos kavinėse, nes čia yra turbūt brangiausias dalykas Ispanijoje, ką mes patiriam daugiausiai išlaidų. O šiaip tai ten, nu, tas maistas, vat, kaip ir minėjo Virginija, tai dar Lietuvoje perkė ir čia. Kainos beveik tokios pačios, gal kai kurie dalykai net ir pigesni. Tai nežinau, už 500 eurų įmanoma pragyventi? Jo, tikrai įmanoma, tikrai. Kažkas gal net ir apie tiek ir galėtų būti tas vidurkis. Įmanoma, jeigu naini į savaitę vieną, du kartus į restoraną, o pavalgyti, pavyzdžiui, pusryčių ar ten vakarienės, tai įmanoma į 500-600 sutilti. Audrius Lietuvoje buvo populiarus muzikos mokytojas, o dabar jis tą patį darbą dirba nuotoliniu būdu, transliuodamas save mokiniams per socialinius tinklus. Ta prasme, dirbu va čia savo būse, turiu ir instrumentą, viską, ir su sudartu laiku susiskambinam su mokiniais ir su jais dirbam tiesiog, taip kaip lietuviais. Taip, lietuviais. Pagrindė lietuviais, kol kas dar su vietinė rinka neįsiintegravom, kol kas mokomės kalbą. Tai reiškia, iš šito busiko pastoviai skamba gitaros garsai. Tikrai dažnai. Žodžiu, bus parašyta, pamatysit kur nors, autobusiukas su in-post, kad pašto autobusiukas ir iš jo girdis gitara, tai tikrai žinokit, kad tai yra mūsų lietuvaičiai. O Virginija, ką tu veiki? Aš šiuo metu nedirbu ir daugiausiai užsiemu Instagram rašymu, Facebook rašymu. Vidurinė namelio antratų dalis, du labai svarbus objektai, tai čia yra tualetas, ar ne? Sostas. Taip. Tu sėdi dabar ant sosto. Taip, tualetas. Kas čia per tualetas? Nu, paprastas čia yra bio tualetas su dviem keičiamom kasetėm. Išsitraukia. Jo, išsitraukia ir galima su tokiom dviem kasetėm mums apie dviem žmonėms apie dvi savaitės pilnai gyventi užsidarius ir niekur neišeinant, nesvarbu kokia situacija. Aš galiu paliudyti, čia nėra jokio kvapo, čia tikrai netrodo, kad aš sėdžiu šiuo metu šalia tualeto. Tualetas yra čia už kampo. Toks keistas gal klausimas mano, bet kaip viskas vyksta? Tualetas neturi durų, čia yra pakabintas tualetinis popierius, tai kai kažkas nori tualetą, tas kitas turi išeiti iš namelio, kaip kokia sistema? Čia, dažniausiai taip ir būna, jeigu kažkas eina į tualetą, tai kitas eina pasivaikščioti. Arba vat, jeigu ten sėdi priekyje, tai tiesiog irgi nu, nesimato jau tada toks. Nežiūrėk į veidrodį. Žiūri, ką žiūri? Ja, nu, ir šiaip labai daug paslapčių nėra, ne, kai dviese gyveni pastovi tokioj nedidelėje erdvėje, tai kažkaip mes taip vat susitvarkome. Nereikia susireikšti. Jo, tikrai. Gerai, čia vienintelį dalyką aš nematau, ką žmonės turi namuose, tai dušas arba vonia. Jo. Jūs nesiprausėt? Čia, ne, mes prausėmės. Čia būtent dušo nėra, pas mus yra lauko dušas. Lauko dušas? Taip, kadangi mes skubėjom išvažiuoti, per visą vasarą įrenginėjom patys vačytą visą busą. Ir liko tas jau momentas, kai reikėjo dušą parengti, tiesiog nebespėjom. Tai mus vertė taip, arba pasilikti dar vieną žiemą Lietuvoje, ko mes labai nenorėjom, arba važiuoti tik su lauko dušu. O kaip tai yra lauko dušas? Lauko dušas, jo, va čia yra langą, mes pasijungiam tą patį bendrą baką, siurbliuką ir tiesiog maudys taip pat kaip namuose, tik tiek, kad lauke. Po šlangą, sodė, aš lygiai taip pat labai mėgdavau, senelis duodavo šlangą, apsipilki. Taip, jo, vanduo bėga, viskas normaliai, tik tai reikia jau tada sustoti kažkokią tai vietelę, kažkur ant žemės. Kad nubėgtų tas vandenėlis. Jo, kad nubėgtų tas vandenėlis ir viskas. Ir galvoju, nuogas ne visai gali maudytis, kai čia aplinkui daug kaimynų. Jo, tai čia ir jau nesimaudai, tada kažkur sustoji, kur gali. Jo. Arba kitas dalykas, iki jūros jums yra nueiti 3 minutės, man atrodo, jeigu ne mažiau. Taip, galima ir taip, bet mes dar turim kitą dalyką, mes turim tokią kaip ir
užuolą tokią lauko, ją tiesiog čia vat, pasikabini ir tada jau tu gali ir be drabužių išsimaudyti visiškai normaliai. Prašau. Tas ne kartą išbandyta. Jūs neturite dar vieno dalyko, kurį žmonės dažniausiai turi savo namuose – skalbimo mašina. Taip, jo, šitą dalyką irgi neturim, bet šiaip daugumo Europos valstybių, tame tarpe ir Ispanija, tai nėra problema, nes nu, vat vien Malagos mieste gal kokių yra 50 virš tokių viešų skalbimo vietų, kur atini, kvepia, yra nemokamas Wi-Fi'us. Kaip iš amerikiečių filmų. Taip, taip, ir už kažkur 10 eurų gali išsiskalbti ten, nu, apie 15 kg drabužių. Išsiskalbi ten ir išsidžiovini ir pareini namo su švariais drabužiais. Žodžiu, jie, šitą porą man ką tik įrodė, kad tikrai įmanoma ir gyventi, ir keliauti vat, tokioj nedideliai erdvėje. Čia absoliučiai nieko netrūksta. Jeigu trūksta, jie tiesiog randa kaip kažką gauti. 3, 2, 1, romantikos garsai, gitaros garsai tiesiai jums į ekraną. Puodelį karštos kavos. Lėktuve tavimi bus pasirūpinta. Skrisk lengvai, jauskis kaip namuose ir Baltic. Daugiau laisvės ir galimybių su Luminor Black mokėjimo kortele. Papildoma informacija luminor.lt. Pajusk atostogų skonį su natūraliu mineraliniu vandeniu Tichė.